ką, sveiki žvejai. Tai prie toj laidoj Karolis gan taikliai užbaigė, kad sekantis žvejyba bus stintu. Tai va, kaip matot iš vaizdų, va, esam tarp laivų, va, kažkas burzgia aplinkui. Na, tikiuosi girdit gerai. Na ir ką, šiandien bus stintu. Kaip sakant, gaudysim žuvį, kuri maža ir varo visus iš proto. Tai va, esu pas Karolį Kaupį Klaipėdoje. Ir kaip šita vieta čia vadinas? Malkų įlanka. Malkų įlanka? Nu, Malkų įlankoje esam. Bandysim pagauti. Ir bandysim šią laidą gal padaryti tokią apžvalginę, dar papasakot, kas kaip su kuo. Nes būna žmonių, kurie nori važiuoti stintų gaudyti ir galbūt turi valtį. Ir va šiandien mūsų tema ir yra stintos iš valties. Ir galbūt bandysim papasakot, kokias meškerės naudojam. Karolis jau yra patyręs tame reikale. Jis jau atkirta sistemą ir patarsim, kokias meškerės, kokias sistemas naudojam. Ir eigoj, kaip sakant, nežinau, tų eksperimentų bus ar nebus. Bus, keletą esu paruošęs. O, tai va, tai bus įdomu. Tai va, turbūt čia neužtempiu tos įžangos. Ir dar tiesa, turim ištraukti konkursą. Ir manau, eigoj, laimingųjų vardus pavardes pamatysit. Tai kas nematėt laidos apie konkursą, jinai bus čia va, kažkur viršui nurodėlė. Nežinau, kiek čia Karolis laikys mane, ar per naktį, ar ne. Tai va. Tai gerai, einam ryštis, žiūrėsim, ką čia duos mums Neptūnas. Šilta, ne? Na jo, nors galim normaliai stintas, iš valties gaudyti. Lampa tik tais apsišvietimui ir dar neatlieka kokią funkciją. Šitais stintas dažniausiai susibūriuoja po šviesą. Dėl to ir yra geriausia lampa, todėl visi ją ir naudoja. Kaip sako, kuo daugiau šviesos, to geriau, bet būna tokių dalykų, kad tarkim, kur šviečia šviesa, ten nekimba, o kimba tenais kur nešviečia, tai labai, labai įdomu. Tokių niuansų, kaip sakant, yra. Taip, dabar galim. Taip, porcija. Porcijas. Jo, nėra. Čia yra karpis, ane, su posakiai? Čia tiesiog karpis. Karpis, ane, dar yra su... Pabandysim su alyvogiam, alyvogas alyvogas kaip pilių. Nu, tai čia bus vienas iš eksperimento. Jo, pasižiūrėsim, kurios bus dėlį. Tiesiog tokį gabaliuką mautą, ane? Jo, ne per vodą, per pačią mėsą.
Savo užsidėk ant to, užsiklipsokit, čia tik pastatysim viską. Visas reikia prašvietinti. Jo, bet nu, tam ir skirtas. Pilna kibirą prigaudė. Visokių mandrybių tom. Kaip dabar tu leidi? Kiek maždaug? Kokius 7 metrus. Dažniausiai, kaip ir mastinta pagauna, sūkit dėklius. Užsikrepsuoja meškinė. Tai tiek rodo jos? Jo. Ką? Taip. Norėčiau, kad ta blizgutė pasikeistų, nes yra srovė, supranti, ir tau gali užnešti ant kitos miškirės. Imk 14 gramų, čia 8 gramų. Pabandykime vieną miškirę aukščiau, kitą žemiau.
irgi vantos, kur nekipo, tai nuleidau kažkur tai 12 metrų gylį. Ir pažiūrėsim, viena yra ant 7, ant 5, kita ant 12. Aš vaja dabar pakirtau, iš karto įsidėtų klipsą ir viskas. Žiūrėk, kokie dydžio yra blizgutės. O tam ir reikalingas tas blizgutės, kad gali rimtą žuvį ištraukti. Gerai, ne tokia? Reikia gylį, žaisti gylį. Aš įleidau jį kažkur 14 metrų, man įkibo, aš paėmiau iš karto, pakėliau. Nu štai, irgi pakėlimus. Du pasukimai ir klipsas, du pasukimai ir klipsas. Ką, gaudom stintas, kibimas neblogas, ant Karolio sistemų, tai sėdim, Karolis sako, gal davai padovanojam sistemų, sako, jūsų žiūrovom, o sakau, jeigu tu gali, tai galim ir padaryt, jo dabar lempą atsisukom, tai nematom, ar kimba ar ne, tai žodžiu, Karolis, kiek? Trim žmonėm po dvi stintinės sistemėlės padovanosim. Tai va. O ką jums reikia padaryti, tai po šio video parašykit žodį stinta. Ir, žinau, po savaitės gal ilgiau matysim, kada mes čia ištrauksim burtus ir kažkas bus, kažkas laimėsite po dvi stintinės sistemėlės. Tai va, ačiū Karoliui. Nėra, už ką lauksim dar atvykstant, kai bus geresnis kibimas. Tai vat vieną konkursą paskelbim laimėtojus, tai tuo pačiu kitą konkursą startuojam. Tai va, neižvyno, žiūrėjom toliau.
matas kibimas, kitoks kaip kala. Dar palaikyk ranką. Liuks. Matai kaip susipsi. Nežinau, net nežinau kokį gilį. Davai pabandysime kaip primės. Sos susipsiekim. Turiu uždrebinti, ne taip? Jo, matys jau taip, matėjai pirmais. Dėl to dažniausiai ir naudoju tos žeminius, tos sargelius, kad geriau kibimą matytum. Ne, tai jeigu vien iš meškerės, tai čia sunkiai. Nu, kiti gaudo su ilgo meškerėm, bet aš anksčiau gaudau su metro ilgio meškerėm. Tai šiek tiek buvo per trumpą, nes visą sistemą sunku būdavo ištraukti. O dabar suradau su metrą 5, tai per vidurį sistemą apie metrą 70, tai ištraukti ir nesipainioti. Pats tas viduriukas kaip sėdė. Siubavimus man toks neįprasti. Neįprasti. Tie prožektoriai ir gan patogus yra, nereikia papildomai dar vieną UV, gali pasišviesti. LED šviesa, paskui iš karto UV persengi, įsi, kaip sakant, įkraunę vižėlės vienu metu. Tiek. Todėl dažniausiai ir naudoju tą, kad viskas parankė. Na. Kelis mygtukus paspaudi, nes jeigu reikia dar tą, geras jeigu kibimas, tą pasišvies šią. Nežinau, man patogu, kitiems labiau rankiniai patinka. Nu, dabar taip bus. Rankiklas pilnų. Wow. O, man blizgutas. Žiūrėk, čia ką tik išėjimas buvo, matai? Ne. Arba šlapiukas, ar nežinau, kažkokio žuvį. Ką? Dublis. Man blizgutas, ar ne? Reiktų savo. Gerai, tok. Ačiū už pagalbą.
tokio dydžio. Čia tai rimtas. Jau čia jau. Ir kibimas buvo biškutį pajudino ir viskas. Ai, mažyti. Mažyti. Vienas porcijas nėra. Tai pirmais matyt, kai kibo, nuneši. Ne vienas porcijas. Kaip taip? Jo. Tai matyt, pirmais kai kibo. Du kartus timtelį. Nu, gal dar nukrito, žinai. Čia solyje mane yra. Solyje mane? Ne, dabar noriu dėti. Nėra ta veiksma, net neįdomu. Turi būti va taip, nes kaip. Namie. Tu šeimyną, ne? Jo. Kalus daug negerti. Jo, jo, jo. Kabinas visi. Jau antras žuvis, kokio dydžio ant tos blizgutės. Ir va, kai daugelis klausia, kam tu tą blizgutę naudoji. Na va, kaip matot, jau trečia yra, yra atsiranta. Rimtas tinklas. Ir atsakymas aiškus. Na jo. Nu ir ant tos avižėlės mažesnė iš karto. Ir ant to šiek tiek mažesnė, jo. Tai pavyzdžiui, ant ledo gaudys stintas. Nu, bet kada mes jau begaudėm prieš daug metų atgal. Tai vietoj svarelio naudoja irgi blizgutė. Ir dažniausiai tą blizgutę kalą vėgėlė. Vis tiek šiek tiek ta blizgutinai barška tenais viską. Tai kiek jų irgi esam matę, kad pasiteisina tas reikalas. Ant blizgutės. Šviesbiškai yra. Kaip Karolis ir sakė, blizgutė lygų didelė stinta.
tėvo visi, va tėvo pakilimai. Tėvo visi, va tie šaudimai tokie, tai viršų matosi. Dabar normaliai nesimato, kai būna mažiau stintų. Tai starkiukai gaudo jos. Ir dažnai būdavo praeitis metais, kada gaudai. O kaip čia yra toksai. Kai gaudai ir pasigauna ir starkiukai, ir vienu žodžiu, ir stintai, žinai. Tai reiškia, jos kaip ir medžioja, aš manau. Vakarienę turim rauginto agurkų į temą čia. Kadangi stinta kvepia agurkais, tai tas dako ir raugintų, ir neraugintų turim. Tai jau pakeitėm vietą. Atvarėm į tokią ramesnę, bet kol kas dar nelabai. Čiausiai teks grįžti atgal, jeigu taip toliau. Žiūrėk, kiek būtų. Nu ką, vėl nauja vieta. Nu kaip nauja, grįžom, kur ir pradėjom, bet va palindom. Po tokiais betonais, nežinau, čia nesumatom. Čia biškį zavalinam. Su dviem. Laikį. Kur čia užkim? Nėra tas? Ne, čia jau biškį. Ir ką veikti. Nu, ten bent ramiai papietavom, pavakarieniavom. Sunku iš tikrųjų ir pafilmuoti, ir parodyti būtų kamerą iš šono, kur nors taip mandriai. Priekyvo valtis, kad filmuotų mane. Aš pasistengsiu. Kitais metais pagamint. Kitą savaitę padarysiu. Ką? Kitą savaitę padarysiu. Nemėgok,
kokių tai sustemėlių. Ar žiūrėl? Jo. Mažas žmonės buvo didelių sustemėlių, kaip sakėčiau. Kažkas gero. Arba dvi bus. Šitą pagavom už degus, tai opa, vieną busiu paleidu. Karoliukas traukė stintą. Edvardukas irgi traukė. Vėlam blizgam. Žiūrėk, su fideriu biškį lengviau, ar negauti? Jo, aš su fideriu... Vienas kabliukas ir tas pats mažas. Jo, ir su fideriu negaudau. Nu, kaip galima su dviem kotais, bet dažniausiai... Jeigu atrandi, žinai, kur atstumą. Ir gerai kemba, tai antrą fideriu metin afišnį. Na ir užkibau ant. Savo. Ne, taip gerai, sėdi tur dabar. Keltis atkabinti. Gerai, kad... Iš ten. Nu čia, kur visą kebrą prie kampą gaudo, tai įrodo gražiai. O ten prie geležinkelio tai nieko. Ką sakai? Į porciją pylė olyvo gėlėjus. Nu, aš tau sakau. Būtent laidys. Nu ką, mėly draugai, baigiam savo pasirodymą šį vakarą. Gražus vaizdas už nugaras. Žodžiu. Šiaip visai smagiai, šiandien didelės stintos labai. Galim apžiūrėti. Žiauriai didelės iš tikrųjų. Nu. Čia nežinau. Nežinau kiek ir jos visos normalios. Kaip praeitais metais buvo žiauriai smulkios, bet šiemet tai... Nu. Nu va, laimikė mūsų. Kaip sakant, patyręs stintautojas vos ne kibirą. O pas mane va? Nu, pas tavęs irgi yra, kaip pirmą kartą tai. Nu, aš mažiau valyt turėsiu ką. Tai va, kiek ėjo, tiek parodėm. Nežinau, jeigu kyla klausimai, klauskit. Šiaip į Klaipėdą atvažiavus, jeigu atvažiuosit kažką žvejot, tai va, Karolio yra tie... Masalų automatai. Ten galit ir porcijų, ir sistemėlių pasimt, ir meškerių, ne? Meškerių reikia man paskambinti, gali atsimti. Pačiam. Tai žodžiu, aš kaip susisieksiu su Karoliu, paliksiu aprašymę, nuorodą. Žodžiu, viską, ko reikia stintų žūkliai, nuo kabliuko iki meškerės, viską turime, tai galit nesirūpinti. Mūsų darbo laikas gan ilgas, iki 23 plus minus valandas dirbam. No. Bet kada galit skambinti ir viską įsigysit. Tai va.
kaip sakant, atvažiavot, liki basi kaip aš šiandien irgi, vat. Visko aprūpino Karolis, sako, nieko nesivežk, bet sako, aš ir klutes atsivežė. net prožektorių pamiršau šiandien pasimtai. Nu, žodžiu. Įsakiau Karoliui, sakau, kitą sykį, sakysi, nieko nesivežk, tai aš viską atsivežiu. Nu, viskas tvarkoja. Tai žodžiu, išbandė meškirėlės. Metro 60 ilgio, ne? Metro 65. Nu, labai patogios. Labai patogios. Nu, labai arti matosi, tai žiauriai gerai. Šiaip tai, kaip ir minėjau, su to meškirėm jau daug, bent jau aš esu perėjęs. Tai trumpas, tai ilgas naudodavau, tai radau tą viduriuką, metrą 65. Nuo 5 iki 25 gramų užmetimas. Tai čia iš valties, iš tikrųjų žiauriai patogus dalykas. Nei per ilgą, nei per trumpą. Bet čia vėlgi ta tema, kas iš valties jau nuo kranto, tai reikėtų šiek tiek ilgesnių, bet kokiu atveju. Gal padarysim kada kokią laidą nuo kranto? Jo, teks ir nuo kranto padarysim. Tik aišku, čia su vietom reikės muštis. Kaip matėt, filmavau ten krantą, vat plaukiant. Gal dabar dar įdėsiu momentą, tai žiauriai daug ten, nežinau, musiek vienas žvejoja, o kiti už nugaros laukia vietos, tai kas nuo kranto, tai sudėtinga tikrai, bet va, suvaltintai galima, va, tikrai vieną vietą apžiūrėti, kitą vietą apžiūrėti ir visai smagiai. Tai va, baigėm, nežinau, jeigu kažką pamiršom, tai gal dar darysim laidą, tai dar rašykit komentarus, klausimus, galbūt kitoje laidoje padarysim, kažką tai daugiau parodysim. Jo, okay. Ir dar įsiterpsiu, kas neturit valties, tarkim, ar ir norit žvejoti iš valties, tai kreipkitės, pažįstam gerų gidų, kurie nuplukdins, pagausit stintų ir grįžit laimingi. Tai va, kaip sakant, visko čia yra, tik važiuokit ir žvejokit. Ir svarbu, kad būtų stintas, nes na, kai pastaruoju metu vieną dieną kimba, kitą dieną nekimba, atvažiuoji, žmonės pagavę, kitą dieną atvarai jau tik tai 7 vienetus te pagauni, tai labai, labai sunkus dalykas. Tai čia. Bet esmė tame, kad kuo toliau, manom, tuo geriau kipsta stinta. Tiek sausio, tiek pagrindinis bumas, manau, bus vasario mėnesį. Nu, tai kaip ir šiandien visai, aš patenkintas. Aš irgi iš tikrųjų patenkintas. Šiais laikais, tai iš tikrųjų, kokia buvo sezono pradžia ir dabar, tai, nu, patenkinti. Manau, daugelis žvejų. Tiek, kad nuo kranto silpniau šiek tiek. Taip, gerai, nebetempiam į naktį turbūt. Dalyvaukit konkursą, rašykit stintą komentarę ir laimėsit. Trys laimingieji pasimsit Karolio stintinės sistemėlės po du vienetus, tai dar kartą padėkojusiu Karoliui, žodžiu, super. Tai ką, prenumeruojam kanalą, kas dar neprenumeravot, pasidalinkit su draugais video ir ką, nežinau, čia lyja, viskas tirpsta. Tai nežinau, kur čia kaip. Vėl reikės pas Karolių važiuoti. Gaudysim stintą. Nu, nes. Gerai. Ate. Na,